Alyba kampu. Žinot įvairias plaukimo priemonės. Todėl išnagrinėkim kelionę vandenynų. Kurėnas, tokia plaukimo priemonė, per 3 valandas nuplaukė 30 km. Motorinė valtis 36 km. Keltas 75 km. O kateris greičiausias nuplaukė 600 km. Klausimas. Kiek kilometrų šiomis vandens transporto priemonėmis galima nuplaukti per 1 valandą? Atlikime pirmą veiksmą. Apskaičiuokime, kiek nuplaukė kurėnas. Reikia 30 padalinti iš 3. Žinot, mintinai, 10 nepamirštate parašyti matavimo vienetų. Kilometrų per valandą. Antras veiksmas. Motorinė valtis. 36 dalinkime kampu iš 3. Trejetą dalinu iš 3, imu po 1, nes 1 kart 3 yra 3. Atimu yra 0, nerašau. Nuleidžiu 6-uką čia žemyn. Ir dabar 6 dalinu iš 3 yra 2. Todėl atsakymas pas mus bus 12 km per valandą. Trečias veiksmas. 75 padalinkime iš 3. Imu po 2, nes 2 kart 3 yra 6. Atimu iš 7 6, gaunu 1, nuleidžiu 5-uką žemyn, gaunu 15. 15 dalinant iš 3 yra 5. Ir liekame liko 0. Reiškia trečios dalies atsakymas 25. Ketvirtas veiksmas 600 padalinkite iš 3. Turbūt suprantat, kad tai bus 200 km per valandą. Užsirašykite savarankiškai. Įdomu yra tai, kad atstumai jūroje matuojami jūrmylėmis. Viena jūrmylė lygi 1812 metrų. Atsiminkite dalybos kampų užrašymą. Sako, pirma padalink dešimtis iš 2. Štai čia parašau po kiek imu, tai yra 3. 3 kart 2 yra 6, parašau šitoj vietoj. Iš 6 atimu 6 yra 0, nerašau jo. Nuleidžiu 8-tą štai čia žemyn. Dabar 8-tą šitą dalinu iš 2-to. Imu po 4, nes 2 kart 4 yra 8. Parašau šitoj vietoj skaičių. Atimu ir gaunu, kad neliko liekanos. Atsakymas dalybos 34. Trečioji užduotis prašo padalinti ir parašyti dalybą kampu. Raudonąją užduotį jau pradėjo daryti. Paėmė po 4, nes 2 kart 4 yra 8 ir 8-tą parašė šitoj vietoj. Iš 8 atėmė 8, gavo 0, nerašo 0, o nuleidžia šitą skaičiuką žemyn. Todėl aš šitoj vietoj turėsiu parašyti 2. Dabar po kiek imti dvejetą daliname iš štai šito dvejeto. Aišku, po vienetą. Rašau vienetą. 2 kart 1 yra 2. Atimu, gavau 0. Padalinkime dabar šitą savarankiškai. Antrą užduotį ketvirtą. Dalinu iš 4. Imu po vienetą. 1 kart 4 yra 4. Iš 4 atėmiau 4, 0 nerašau. Čia nusileidau 8. 8 dalinu iš 4, imu po 2.
2 kart 4 yra 8, iš 8 atimo 8, 0. O štai šitas užduotis padalinkite savarankiškai, pasitikrinkite skaičiuotuvu, nes nėra kam daugiau padėti. Ketvirtoje užduotyje žinome, kad keltų plaukė 639 keleiviai. Trečdalis jų buvo vaikai. Suskaičiuokime iš karto, net neskaitę toliau, kiekgi buvo vaikų. Trečdalis tai yra trečia dalis. Dalinu 639 iš 3. Padidinu, kad geriau matytumėt. Ir daliname iš 3. Šešetuką dalinu iš 3. Imu po 2. 2 kart 3 yra 6. Iš 6 atimu 6 yra 0. Nerašau jo, o trejetą nuleidžiu į šitą langelį. Iš ko dabar dalinasi 3, dalinti reikia iš 3. Aišku, imu po 1. 1 kart 3 yra 3. Vėl atimu, 0 nerašau, nuleidžiu 9. 9 dalinu iš 3 yra po 3. 3 kart 3 yra 9, todėl lieka neliko 0. Vaikų pas mus yra 213. Antras mūsų klausimas klausė, o kiek yra suaugusių plaukė? Vadinasi, man reikės iš visų keleivių 639 atimti vaikų skaičių 213. Atimame. Iš 9 3 6, iš 3 1 2, iš 6 2 4. Reiškia, suaugusių plaukė 426. Penktoje užduotyje jūsų prašo atlikti dalybos veiksmus padalinti. Persirašykit visas užduotis į sąsiuvinį, padalinkite, pasitikrinkite skaičiuotuvu, ar gerai padarėte. Ir riešutuko klubo klausimas. Kelionė kateriu truko 2/3 valandos. Kateris, sako, išplaukė, nežinau kada, bet į uostą atplaukė 14:10. Tai kadagi kateris išplaukė? Jeigu kelionė truko 2/3 valandos, 2/3 valandos, valanda turi 60 minučių, todėl aš galiu valandos minutės 60 minučių padalinti iš 3 ir atsakymą padauginti iš 2. Todėl, kad padalinta iš 3, nes tai yra trupmenos vardiklis, o dauginu iš 2, nes buvo 2/3. Skaitiklis rodo, kiek tokių dalių reikėjo paimti. Mintinai mokate 60 padalinti iš 3 yra 20 ir padauginus iš 2 gaunate 40 minučių. Aš žinau, kad mano kelionė užtruko 40 minučių. Tai dabar suraskime, kadagi kateris išplaukė. Man reikia iš 14 valandų ir 10 minučių atimti 40 minučių. Kaip tai padaryti? 10 minučių man yra per mažai, kad galėčiau atimti 40 minučių. Todėl iš šitų valandų pasiskolinu 1 valandą. Reiškia, pasiskolinu 60 minučių. Dabar aš galėsiu savo veiksmą užrašyti taip, kad man liko 13 valandų ir dabar šito vietoj prie 60 pridedu 10, bus 70 minučių. Atimsiu 40 minučių be problemų. Gaunu
30 minučių, o čia 13 valandų. Atsakymas. Mūsų kateris išplaukė 13 valandą 30 minučių. Sėkmės dalinant.